Grįžtame į studiją ir tęsiame laidą Labadiena Lietuva. Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas anksčiau žadėjo, kad po švenčių pasitaręs su šeima paskelbs ar dalyvaus rinkimuose kitą metą. Kokie argumentai už ir prieš antrąją Bideno kadenciją Baltuosiuose rūmuose kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu politologu Linu Kojala. Labadiena. Sveiki. Pone Kojala, už ir prieš. Tai pirmiausiai už. Galime sakyti, na, pagrindinis argumentas būtų Ukraina ir parama Ukrainai, nes be Joe Bideno Baltuosiuose rūmuose viskas vyktų kitaip? Vienas iš pagrindinių tai tikrai matėme ir LRT paskelbta apklausa Lietuvoje rodo, kad populiarumas Amerikos, Jungtinių Amerikos valstijų kaip valstybės yra išaugęs ir tai turbūt irgi sietina su ta reakcija, su lyderyste, su Joe Bideno labai aiškia žinute, jog bus remiama Ukraina tol, kol laimės ir be abejo Jungtinių Amerikos valstijų lyderystė tiesioginė prasme teikiant karinę pagalbą ir taip pat finansinę pagalbą Ukrainai. Tai yra labai svarbus veiksnys, bet lygiai taip pat turbūt tas faktas, kad jis yra pirmą kadenciją dirbantis prezidentas, tarsi suponuoja, kad antroji kadencija, kurią be abejo leidžia Jungtinių Amerikos valstijų konstitucija, būtų natūrali tasa, ypatingai, jeigu prezidentui visai neblogai sekasi. O kiek tai patiem amerikiečiai, nes rinks amerikiečiai, ne sąjungininkai ir kitos šalis, kiek amerikiečiam būtent ta laikysena Ukrainos atveju gali būti svarbi ir yra svarbi? Aš manau, ji tikrai yra reikšminga. Be abejo, visi mato, kas vyksta Ukrainoje, mato grėsmę, kurią kelia Rusija, ne tik tai tiesiogiai Ukrainai, bet ir visam vakarų pasauliui. Ir be abejo, tas tvirtas atsakas, kuriam pritaria abiejų politinių partijų rinkėjai, Jungtinėse valstijose ir demokratai, Bideno partija ir Respublikonai, kurie yra opozicijoje, yra labai aktualus veiksnys. Juo labiau, kad žinome, kad anksčiau Joe Bidenas patyrė, na, sakykime, taip nelabai sėkmingų užsienio politikos epizodų. Vienas iš tokių buvo pasitraukimas iš Afganistano, kuris tikrai nevyko sklandžiai ir tikrai po to būtent nesėkmingo pasitraukimo Bideno reitingai šiek tiek smuko žemyn. Tai Ukraina padeda tą šiek tiek pataisyti. Ar demokratų pasirodymas vidurio kadencijos rinkimuose gali tapti dar vienu argumentu Bidenui už, nes štai visai neblogai pasirodė partija? Išties. Lapkričio mėnesį daug kas tikėjosi, kad demokratams bus labai sudėtingi rinkimai, atstovų rūmus į senatą, taip pat atskirų gubernatorių pareigybės buvo renkamos, bet tie rezultatai nebuvo tokie prasti. Senate jie netgi sugebėjo padidinti savo turimą persvarą, na, atstovų rūmuose, nors ir šiuo metu yra mažumoje, metus pradeda jau praradę turėtą daugumą, bet vis tik tai ta respublikonų sėkmė tikrai nebuvo tokia, kokios jie patys tikėjosi. Ir kai kas svarsto, kad prezidento, na, įvaizdis, prezidento savybės prie to prisidėjo, nors kiti teigia, kad galbūt ne todėl, kad prezidentas populiarus, o būtent nepaisant prezidento nepopuliarumą demokratams visgi pavyko sėkmingai pasirodyti. Tačiau turbūt irgi interpretacijos klausimas. Ar turi Bidenas ką, na, amerikiečiam pristatyti, kad štai aš nuveikiau tai ir tai, kokie ten vidaus rinkoje nuveikti darbai akivaizdus, kaip teigiami, kas paskatintų balsuoti už jį? Atsiminkime, kai Bidenas kandidatavo į prezidentus, jis akcentavo, jog yra labai patyręs politikos vilkas ir sugebės susitarti su respublikonais dėl svarbių projektų, net ir žinant, kad šiandien abi partijos, na, iš esmės dėl nieko nesugeba susikalbėti. Ir atrodytų, kad rezultatų tikrai šioje srityje yra. Ir infliacijos mažinimo aktas, milijardinės investicijos į šalies ekonomiką, milijardinės investicijos į infrastruktūrą, milijardinės investicijos į puslaidininkių gamybą rodo, kad Bidenas sugeba sutelkti politikus, sugeba priimti sprendimus ir tie sprendimai tiesiogiai apie amerikiečių gyvenimą. Ir jeigu sekame Bideną Twitter'e, tikrai nekartą galime matyti žinutę, kur jisai sako, kad pažiūrėkite, net ir kainos benzino kolonėlės yra gerokai sumažėjusios. Tai irgi yra mano veiksmų rezultatas. Tad jisai bando tai pateikti kaip konkrečius darbus, kuriuos pavyko nuveikti. Ir tikrai demokratų gretose ar remėjų, ar tiesiog Trumpo priešininkų gretose tas argumentas už būtų tai, kad, na, Joe Bidenas jau yra laimėjęs prieš Donaldą Trumpo. Šis žinome, kad pasiskelbė, jog vėl dalyvaus rinkimuose. Ar demokratai turi alternatyvų Joe Bidenui, jeigu jį pažiūrėsime akistatą su Trumpu? Tai irgi yra bėda partijos viduje, jeigu būtų nuspręsta atsisakyti galimybės Joe Bidenui antrą kartą siekti prezidento posto, kasgi jį pakeistų. Na, tarsi atrodytų Kamala Harris, viceprezidentė būtų natūralus antrasis pasirinkimas, bet jos populiarumas yra gana menkas ir jį ko gero neįrodė, būdama tose pareigose, kad yra pasirengusi dar palipėti aukštuliau aukštyn. Taip, yra ko gero vienas kitas gubernatorius demokratų partijos, kuris galėtų ar galėtų bandyti bent jau siekti posto, bet matyt, kad tai reikštų kovą partijos viduje. O paprastai ta kova kainuoja brangiai. Nes partija viduje pešasi, pykstasi, kritikuoja vieni kitus kandidatai ir galiausiai tenka varžyti su oponentais jau gerokai nukraujavus. Tie argumentai prieš. Na, Joe Bidenas tikrai nėra populiarus. Taip, jo šiek tiek auga populiarumas, bet vis tiek išlieka procentas, jie gerai 43. Tai nėra daug.
Tai yra labai menkas populiarumas. Na, ir žiūrovai mūsų mato ir mato lūžį iš esmės. Buvo 21 metų rugpjūtis, esminis lūžis, kai pradėjo skirtis. Kodėl? Būtent tas Afganistano pasitraukimas, ko gero prastėjanti ekonominė padėtis, buvo vienas iš tų signalų, kuris amerikiečiams leido teikti, kad jie yra nepatenkinti prezidentu. Aišku, vėliau tos ekonominės bėdos tik tai dar labiau pasunkėjo. Lygiai taip pat kaip ir tas šalies susiskaldimas čia matyti. Demokratai palaiko Bideną, bet pusė šalies jis niekuomet neįtikins, nes tai yra respublikonai. Bet kuriuo atveju tai yra tikrai menkas reitingas ir net šioks toks pakilimas pastaraisiais mėnesiais nėra tas, kuris ko gero leistų jam teikti, kad jisai turi stiprų visuomenės palaikymą bandyti dar kartą varžytis prezidento rinkimuose. Ir tai ko gero yra vienas iš pagrindinių klaustukų demokratų partijos elitui, svarstant, ar jisai iš tikrųjų sugebėtų tuos rinkimus dar kartelį laimėti. Kita tema tai yra Vengrija ir net turbūt šiuo metu tai įdomu ir aktualu aptarti, nes Viktoras Orbanas, Vengrijos premjeras, buvo vienintelis Europos Sąjungos lyderis, kurį Vladimiras Putinas pasveikino su naujaisiais. Ką tai sako? Iš tikrųjų labai iliustratyvu, jisai siuntė pasveikinimus Baltarusijos režimo, jisai be abejo sveikino Kinijos lyderį ir čia atsiranda Viktoras Orbanas Putinui teigiant, kad na, jis tikisi nepaisant sunkumų, jog santykiai klostysis pozityviai. Bet tai turbūt atspindi tą laikyseną, kurią Vengrija gana garsiai reiškia sprendimuose, kurios priema Europos Sąjunga Rusijos atžvilgiu. Ten Vengrija dažniausiai bando pristabdyti sankcijų paketus, pristabdyti konkrečius sprendimus, kurie yra susijęti su Ukrainos gynybinių pajėgumų stiprinimu ir Rusija tokiu atveju bando išnaudoti Vengriją kaip na, pleištas keliančią valstybę Europos Sąjungos viduje, net jeigu ne visada tai pavyksta padaryti. Bet ne visada viskam pasipriešina. Yra ir tų dalykų, kur na, atrodytų stovi kartu su vakarų šalimis ir remia Ukrainą. Iš ties negalime vienreikšmiškai sakyti, kad Budapeštas nepalaiko Ukrainos. Vis tik tai 9 sankcijų paketai, dėl kurių sutarė Europos Sąjunga, buvo sutarti visų valstybių, taigi skaitant ir Vengriją. Taip pat Vengrijoje buvo išaldyta 100 milijoninės sumos tų oligarchų turimų turtų, kurie galbūt ateityje galės būti panaudoti ir Ukrainos atstatymui. Tad tuose sprendimuose vis tik tai galiausiai pavyksta Vengriją prispausti, bet dažniausiai jinai reikalauja kažko mainais. Žinome, kad Vengrijos santykiai su Europos Sąjunga yra sudėtingi, yra išaldyti įvairūs mokėjimai, kurie yra numatyti Vengrijai kaip valstybei nariai, tam, kad jį padėtų, galėtų sparčiau vystytis ekonomiškai, bet Vengrija sako, tol, kol mums tų mokėjimų net laisvinsit, tol mes būsime blokuojanti šalis Ukrainos paramos kontekste. Tai toks be abejo modelis veikimo jisai gali veikti, bet tik tai na, pakankamai neilgą laiko tarpą. Ką Vengrija iš to išlošia? Žinoma, kodėl tai Rusijai naudinga, turbūt mažai naudinga būna Europos Sąjungai, bet Vengrijos, koks tas esminis tada tikslas? Tiesiog pigiau gauti dujas, naftą, kitus dalykus, ar yra kažkas daugiau? Viena vertus tiesiog nepriklausomybė nuo Rusijos ir Vengrijos reikalavimai, pavyzdžiui, netaikyti sankcijų naftai, kuri yra perduodama tais vamzdynais, kurie nėra jūrose, yra vienas iš veiksnių be abejo. Kitas veiksnys, vėlgi, reikalavimas iš Europos Sąjungos tų sprendimų, kurie būtų blokuojami Europos Sąjungos viduje dėl Vengrijos teisės viršenybės principo ar kitų aspektų pažeidimų. Tai dabar Vengrija sakydama, kad kitaip mes vetuosime Ukrainos paramos paketus, gali išsireikalauti tam tikrų nuolaidų ir jos buvo įgyvendintos ir praėjusių metų pabaigoje. Ir trečias dalykas, Orbanas ko gero bando save pristatyti kaip lyderį, kuris yra savarankiškas, kuris nepaklūsta Briuseliui, žinome, kad dažnai ta retorika yra tiesiogiai nukreipta prieš Briuselį ir kad Vengrija gina nacionalinį interesą. Ir tai, akivaizdu, nemažai daliai jo rinkėjų patinka. Ačiū labai. Studijoje svečiavosi Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala. O dabar pasikalbėsime.